Šiandieną su mumis yra Jokūbas Gintvainis. Šiuo metu dar negalinti žaisti, bet vienas iš perspektyviausių Lietkabelio žaidėjų. Ar pats jautiesi tokiu perspektyviu jaunoliu, Jokūbai? Nu, nežinau kaip čia pasakyti. Nu, dar vis tiek dar jaunas, dar turbūt yra tos perspektyvos iš tiek. O kad šiaip labai perspektyvas, nežinau, stengiuosi dirbti, rodyti treniruotės, kad galiu žaisti ir žaisti, kai bus toliau. Šiame LKL ir BBL sezone tu sužaidėjai labai nedaug rungtynių, atsitiko ta nelemta trauma ir pats dabar jauti tokį krepšinio alkį, norisi sugrįžti į aikštelę, ar ne, kuo greičiau? Jo, žinoma, jaučias, kai sėdi ant salelio labai, norėti aikštę, padėti draugam žaisti, bet yra kaip yra, dabar reikia išsigydyti, kad galėčiau vėl pilnai sportuoti. Pradėkime galbūt nuo tavo karjeros pradžios. Žinau, kad tu esi kilęs iš tokios sportininkų šeimos, tavo brolis taip pat rungtyniauja krepšinį, žaidžia NKL, nacionalinėje krepšinio lygoje. O kaip pats pradėjai žengti pirmosius krepšininko žingsnius, kelių metų pradėjai savo karjerą? Turbūt 8, antroje klasėje pradėjau mano dėdą, irgi kaip sportininkas žaidžia krepšinį. Tai nuvedė pirmą treniruotę pas Genadijų Glikmaną, tam patiko ir taip ir išsikabinau už to krepšinį. Nesigailiu, pradėjau žaisti. Po to ne vieną sezoną praleidai Vilniaus Sakaluose ir aišku, ten daug sklindo visokių gandų apie klubą, apie tas neišmokėtas algas ir kaip pats jauteisi toje situacijoje, kuomet buvo didelė nežinomybė ir taip toliau? Nu, aš kadangi jaunas buvau, man buvo gerai žaidybinis laikas, man netenkino, daug gaudavau žaisti pasireikšti. Aš tuos finansinius dalykus nelabai kreipdavau dėmesio. Aišku, buvo ten sunku, nes vis tiek išneka ten. Bet išėjai žaidė ir viskas, tengiasi pavadinti geresnius rezultatus ir tiek. Ir pat šią vasarą gavai Lietkabelio pasiūlymą, ar apsidžiaugiai? Jo, vis tiek, LKL, aukščiausia Lietuvos lyga, kiek buvau girdėjęs, pašnekėjau ir Svarnui Butkevičium, kuris pernai žaidė čia, sąlygos tenkino, viskas gerai buvo ir nusprendžiau čia. Ir nepaisant prastos sezono pradžios, kuomet nutiko ta pralaimėjimų serija, daugelis krepšininkų kalbintų anksčiau teigia, kad komandoje vyrauja labai puikia atmosfera. Ar tu galėtum tą patį patvirtinti? Jo, tikrai čia labai gerai sutarėme vieni su kitais ir tie patys užsieniečiai labai tokia, nežinau, nėra taip, kad užsieniečiai ir lietuviai, visai kažkaip bendrai būnam, tai manau, tas ir duota gerą atmosferą, viskas tvarkingai čia. Ir laisvalaikį leidžiate kartu visi? Jo, dažniausiai kažkur nueinam pavalgom ar šiaip pavaržybai, kokią picą suvalgom, kartu būnam. O turi dar kokių hobių be krepšinio, gal mėgsti dar kažką daryti? Nu, nelabai iš tikrųjų, kažkaip palisėt, gal nueini į filmą su draugais, šiaip sėdi, žiūri filmus namie ar muzikos klausais, neturiu kažką ypatingai. Kalbant apie tavo krepšinio idealus, ar turi kokių krepšininkų, kurių žaidimą sekdavai anksčiau ir gal dabar vieną akim seki? Kaip stengiuosi iš kiekvieno kažką paimti naudingo, žiūriu, bet nežinau, taip neturiu idealo savo. Pakalbėkime apie rinktinę. Šią vasarą tapai pasaulio čempionato bronzos medalio savininku ir vien geros emocijos po vasaros. Jo, tikrai taip labai džiaugiamės trečia vieta, tiek pasaulyje kitas pasiekimas buvo. Aišku, norėjosi daugiau, bet yra kaip yra. Nežinau, turbūt gerai čia viskas sekęs, ką galiu pasakyti. Ir pakalbėkime apie tavo dar žaidimą. Kokios yra, kaip tu manai, pats tavo stipriosios žaidimo pusės? Kur tu jautiesi geriausiai? Nu, nežinau, yra dar kur tobulėti, bet nežinau man, gal tokiam, nežinau, gal taip. Du prieš du sudinamasis. Mėgstu atlikti perdavimus, labiau nemesti. Kalbant dar apie Lietkabelio klubą, žinoma, pasikeitė treneriai, visi tą puikiai žinomi, sirgaliai, krepšinio gerbėjai, klubo gerbėjai. Kaip pasikeitė klubo žaidimas atėjus Braziams, turiu omenyje Algirdą Brazį ir Mindaugą Brazį? Nu, nežinau, kaip pasikeitė, nes pats dar nežaidžiau, tai komandai to prasme tik stebiu iš šono, bet manau, tos gal ir pagerėjo žaidimas, nes ir pergalės atėjo. Sunku pasikeitė iš tikrųjų, kai stebiu iš šono. Bet manau, tikrai gerėjo, nes ir rezultatai atėjo. Treneris Algirdas Brazys teigia, jog nebijo remtis jaunimu ir būtent vienas iš tikslų yra duoti daugiau žaidimo laiko jaunimui. Ar pats pastebėjai, kad tarkim tavo kolegos jaunieji krepšininkai kaip Žalalis dabar įneša daugiau indėlio į komandos rezultatus? Taip, ir Žalalis, ir tas pats Šimonis, kuris eina į startą ir tikrai nesijaučia, kad yra jaunesnis, tam prastesnis už kitus, tai aš manau, kai gauna žaidėjas pasitikėjimą ir parodo, kad gali žaisti. Čia, manau, didelis pliusas yra mūsų komandai. Aišku, dauguma krepšinio gerbėjų, kurie palaiko Lietkabelio klubą, tikrai klaus ir klausia, kada grįžti į aikštelę. Tai pats
Kada planuoji sugrįžti? Ar dar šiemet išvysime tave ant parketo? Tikiuosi, kad išvysim. Nežinau, kitą savaitę važiuoju pas daktarą ir žiūrėsim. Gal po biškį įsiliesiu į komandą. Gal leis padėti sportuoti.